vyksta Laisvės partijos ten viešas renginys vasarą, ten atsimenat, kai Landsbergis atsistoja tribūną ir, ir sulygina Laisvės partijos atėjimą į Seimą su kovo 11 berods. Po to yra visas tas rinkinys įstatymų to seksualinio laisvumo ir na, to nenormalumo senojo vertimo normalumu, mažumos hegemonų, to moralinių ir visokių kitokių. Šitie visi tokia perversija vyksta ir jinai yra brukama įstatymus. Valdančioji dauguma sudaro žmonės, kurie pritaria visiems tiems dalykams, įskaitant narkotikų dekriminalizaciją. Ir dabar yra klausimas, o kas jį atvedė? O kas Bartaševičių atvedė ir kas rekomendavo? Va tame visame kontekste jums atrodo logiškas? Man labai patiko vakar dienos, man atrodo, Vladimiro Laučiaus postas, būtent politologo ir žurnalisto Facebook'o tinkle, aš nežinau, ar jūs Rūta matėte apie tai. Nemačiau, bet mėgstu jį paskaityti. Jis tai tiesiog įsikėlė tokį iliustratyvų filmuką, kuris pasako, ką dabar konservatoriai aiškina, kaip jie nepažinojo ar nežinojo, kas atėjo, kas atvedė tą Kristijoną Bartusevičių, klaidų nėra. Tai jisai yra įsikėlęs tokį klipą, jūs pamenat, toks interviu sovietmečių darytas, kur vienas kaimo girtoklėlis sako, taip, kad nepažįstų tų draugų. Tai pas konservatorius dabar frakcijoje ir partijoje yra įvykę, va, yra tas etapas, kada matyti yra tokia gėda ir tai baisu žmonėms prisipažinti, kas atvedė Kristijoną Bartusevičių į partiją ir frakciją, kad staiga ištiko visuotinis Alzheimeris. Niekas iš jų neprisimena, niekas nežino, kaip atėjo. Bandoma sudaryti įspūdį šiandien Gabrieliaus Landsbergio tam interviu, kad ne mano durys yra ir jisai ir tai atėjo. Tai aš siūlau pabandyti kiekvienam bet Lietuvos gyventojų konservatorių sąrašą patekti, kai durys yra ir tu nesi rekomenduojamas partijos elitui. Tai to nebūna. Tas yra akivaizdu, kad atėjimas vyko su partijos aukščiausios vadovybės žinia. Dar sėki grįžtame prie jų nuotaikos. Mane irgi šokiravo ir jų nuotaika, bendra nuotaika. Aš mačiau ministrės kikenančias, lakstančias tuo metu, kada buvo šitie dalykai sprendžiami. Tas džiaugsmas ir toksai va, kad mes kažką tai padarėm. Mamos išskyrus Šimonytę. Ir Šimonytės laikysena, kada jinai paaiškino irgi dėl tų susitikimų, kad neva ten toksai susitikimas labai viešas, kurio dalis vyko nuotoliu ir čia nieko tokio. Tarsi, kaip pavyko iš viso iš šitos dienotvarkės, šios dienos dienotvarkės išimti Šimonytę? Nes Šimonytė, jinai jautėsi labai gerai, jinai lygiai taip pat kikendama atėjo, jų nesiaubina šitą situaciją. Jie ją kuopia kaip moka, kaip ta piarinė krizė ir nieko daugiau. Toks įspūdis susidarė. Na, susidaro toks įspūdis ir susidaro, kad jie tos įspūdis, kad jie tos pagrindinius žmonės bando patraukinėti. Ne? Tai mano jau tas minėtas pavyzdys su Radvile, kuris taiga atsiranda vietoje ir laiku. Lygiai tas pats ir šiandien buvo su Šimonyte, kuri na, matėsi, kad vengia ir žiniasklaidai pasirodyti taip, kaip jinai paprastai vaikščiodavo Seime ir vengia kartu ir posėdžių salėje kažkur na, padaryti judesį. Šiaip jinai yra dažnas kalbėtojas nuo šoninio mikrofono ir visom kitom politinių krizių metu visų kitų, taip, ar tai biudžetas, ar kas jinai bėga ir kas 5 minutės komentuoja už visus ministrus. Tai šiandien matėsi absoliučiai atvirkščias reiškinys, kada tiesiog buvo labai aiškiai vengiamai išeiti už tų užkulisių, netgi kada, na, Seimas, kai filmuoja žurnalistai, ne, tie užkulisiai jie yra nematomi, tai jinai juose dažniausiai ir stovėjo matyti tiesiog stengiantis per daug nepatekti netgi į kadrus, į kad tu nesusitapatintum su pačiu pedofilijos bylos kontekstu, kuris yra toksiškas, ne, viešųjų ryšių prasme. Bet tai faktas, kad jos dviese susitiko. Nes tai kaip yra pasakojama iki šiol ir jei klausimai tie nebuvo, tie klausimai, aš spėjau, kad Šmilytė to ir vengė labiausiai apie kitus susitikimus ir apie šitą vizitą, pagal tai kaip pasakojamas Seimo užkulisiuose, tai kad Šimonytė atvyko specialiai pas Šmilytę į
jos kabinetą ir jos ten va taip šnekėjo. Taip, dabar Saulius Skvernelis, aš tik tai atsiliepsiu. Pone Sauliu, aš jums perskambinsiu kitų telefonų, gerai? Jūs tiesiog pat... Gerai, gerai, aš to jums perskambinsiu. Va, tai klausimas yra toksai, kad va šitas patraukimas jos į šoną, jisai čia logiškas įvyko? Konservatorių logikos prasme, tai be abejo, kad jisai logiškas atrodo trauktų savo lyderis. Kodėl opozicija jos netempė į šitą į kalbėjimą? Na, matote, buvo neįmanoma apriepti visų politikų ir be to, kada buvo rašomi klausimai, nepamirškite, kad apie Čmilytės ir Šimonytės kontaktą dar nebuvo žinoma. Tai natūralu, kad ta informacija, kada jinai paaiškėjo, jinai būtų patekusi į klausimyną laikinosios tyrimų komisijos ir ten būtų gautas atsakymas, kasgi ten iš tikrųjų vyko tame susitikime, ar viena pas kitą važiavo. Aš girdėjau versiją ir kad Seimo pirmininkė pati važiavo į rūmus. Ten buvo tiesioginis kontaktas.